kokios gali būti nuotaikos. Aišku, nekokios. Sveikinimai Panevėžio komandai. Jie tikrai labai to norėjo. Loterija ištraukė laimingą bilietą. Turiu galvoje 11 metrų baudinį. Koks jūs komentaras pamatėsi sunkinės? Tokios matyt, kaip ir turėtų būti finalas, gal be ypatingo grožio, bet pilnos kovos. Tiek. Sveikingas sezonas, kaip galvojate, kas bus toliau? Kas bus toliau? Toliau bus rungtynės su Žalgiriu. Kas gali būti toliau? Ir tiek, matysim. Svarbu mums dabar išsilaižyti žaizdas, nes šiandien mums gal trūko gal kokių 6 žaidėjų. Neturėjome, ypatingai atakos potencialas sumažėjęs buvo. Dabar jau nėra ką apie tai galvoti. Žiūrėsim, kaip čia bus toliau, nes čia labai sudėtingi dalykai priekyje laukia dar šitą prasme.